atsikratyti patyčių, kaip sutelkti bendraminčių komandą ir sutvarkyti mokyklos aplinką, kaip sustabdyti emigraciją, kodėl svarbu surinkti senelių pasakojimus, kodėl svarbu veikti. Projektas Kuriame Respubliką. Daugiau kaip 100 Lietuvos mokyklų subūrė vietos komandas. Šios komandos nustatė opiausias savo mokyklos ar net valstybės problemas. Dabar metas pažiūrėti, kaip jiems pavyks šias problemas išspręsti. Metas išbandyti, ar Respublikos modelis veikia. Projektą, Kuriame Respubliką, įgyvendina Pilietinės Visuomenės institutas kartu su partneriais. Pradėsime giedodami Lietuvos Respublikos himną. Klaipėdos Stasio Šimkaus konservatorijos ansambliui. Ir sakome jums visiems laba diena. Laba diena, mėly Respublikos kūrėjai, projekto dalyviai, kūrybinių laboratorijų vadovai, partneriai, gerbiami svečiai. Sveiki, susirinkę į projekto Kuriame Respubliką nacionalinę konferenciją. Džiaugiamės ir dėkojame, kad likote neabejingi ir susidomėjote projektu Kuriame Respubliką bei pasiryžote jame dalyvauti. Tikimės, jog jums ir mums kartu pavyko atnaujinti pilietinį ugdymą Lietuvos mokyklose ir papildyti jį praktiniais veikimo pavyzdžiais, įgyti ne tik formalių žinių apie pilietinį dalyvavimą, bet ir tam reikalingų įgūdžių, bendruomeniškų vertybių, atsakomybės už savo aplinką jausmo, galų gale organizacinių gebėjimų telktis bendram labui. Projektą Kuriame Respubliką įgyvendina Pilietinės Visuomenės institutas kartu su gausiu būriu partnerių. Tai Ateitininkų federacija, Lietuvos Švietimo Centrų darbuotojų asociacija, organizacija Mes darom, pilietiškumo demokratijos ir teisės programų centru bei kitomis pilietinėmis jaunimo švietimo darbuotojų asociacijomis bei organizacijomis. Šiuo metu baigėsi vienas svarbiausių projekto etapų, kurio metu 120 Lietuvos mokyklų ir kolegijų įgyvendino savo pilietinės veiklos idėjas ir šiandien susirinkome į nacionalinę konferenciją, kurioje galėsime susipažinti su sėkmingiausiais projektukais, pasidalinti patirtimi bei išrinksime 3 nacionalinės idėjas, kurios jau nuo lapkričio bus įgyvendinamos visoje Lietuvoje. Todėl pradėti renginį norime pakviesti šio renginio šeimininką, Ateitininkų federacijos generalinį sekretorių Vidą Abraitį. Sveiki visi bendražygiai. Drįstu į taip jūs kreiptis, nes iš tikrųjų mes per šitą kūrimo etapą su kai kuriais susipažinome asmeniškai, su kai kuriais jautėme bendrystę per prisistatymus tuos, kuriuos jūs siuntėte į svetainę, dalinotis vieni su kitais, su kūrybinių laboratorijų vadovais. Tai atėjom į šią dieną ir apibendrinsim šitą nuveiktą etapą. Kuo jis ypatingas iš tikrųjų? Dažnai mūsų gyvenime, mūsų istorija lemia ir kuria kitos jėgos. Dažnai svetimus, dažnai iš išorės. Dabar mes turėjome galimybę išbandyti savo istoriją, kurti ir rašyti patys. Aš manau, kad visi savo gyvenime asmeniškai peržiūrėję savo dalyvavimą ir šitos metus šiame projekte įsiminsite kaip niekad kitus metus. Kad tai padaryti, jums reikėjo pakilti iš tam tikros pilkos, bet kartu ir vadinamos komforto zonos. Reikėjo palikti pabodusią kasdienybę ir suprasti, kad niekas pokyčių neatneš į jūsų gyvenimą, jeigu jūs patys savo gyvenimo nekeisite. Todėl tas pajudėjimas iš vietos, pasižiūrėjimas aplinkui, pasikvietimas į talką kitų ir patiems atėjimas į talką davė visai neblogus vaisius. Šiandien mes juos matysim, todėl baigdamas savo sveikinimo žodį linkiu pasidžiaugti vieni kitų nuveiktais darbais, padrąsinti vieniems kitus toliau, nesustoti dirbti ir kurti labai gražią istoriją savo ir savo kraštų. Gražios šventės. Nuoširdžiai dėkojame Vidui Abraičiui. Pasveikinti konferencijos dalyvių ir pasidžiaugti pasiektais Lietuvos mokyklų ir kolegijų kurtų respublikų rezultatais šiandien atvyko ir nemažas būrys svečių. Žodį kviečiame tarti Švietimo ir mokslo ministerijos kanclerį Dainių Numgaudį. Dalyviai, gerbiami kolegos, mėly respublikonai. Šiomis dienomis žodis respublika skamba gana dažnai ir įvairiame kontekste. Užvakar minėjome 240 metų nuo edukacinės komisijos įsteigimo Lietuvoje, pirmosios pasaulietinės Europoje institucijos tvarkusios švietimą starto, ir tai buvo sudėtinė labai gražaus darinio ir labai svarbaus istorinio periodo, į kurį mes nuolat atsiremiam abiejų tautų respublikos įkūrimo. Tai buvo labai graži to darinio, to politinio darinio, tos respublikos veiklos išraiška. Daugelį metų mums buvo diegiama, ir mano, ir dar nedėlionesnės kartos žmonėms, buvo diegiama mintis, kad apskritai žodžio respublika nebuvo. Ir istoriografija sakė apie tai, kad ta žodžios polita, ir lietuviškai tai buvo sakoma, be jokio vertimo ir neįdedant į tai jokios prasmės, kad tai buvo subuvusi valstybė, kurioje žmonės nemokėjo patys savo valstybės valdyti, buvo kalbama tik tai apie lyderum veto teisę, kad niekas dėl nieko negalėjo susitarti. Ir tik dabar, tiksliau jau po nepriklausomybės paskelbimo, kai pradėjome rimtai nagrinėti tai, kas buvo, mes matėm, koks buvo didžiulis skirtumas tarp suvokimo, kas yra sava šalis, kas yra sava respublika ir kokie gražūs dalykai buvo pasiekti tuo laikotarpiu. Pradedant, žinoma, pirmąją Europoje ir antrąją pasaulyje konstituciją, pamatinių valstybės kūrimo dalykų. Buvo sakoma, kad mes nemokame savo valstybės valdyti, kad kažkas tai už mus tai padarys geriau. Ir ar jų pastarosiomis dienomis nesusidaro įspūdis, kad ir dabar yra bandoma grįžti prie to paties, kad iš visų pusių girdime apie tai, kad kažką darome ne taip, kaip gali kažkokia tai mažutė, jeigu pamenate to garsaus veikėjo, kuris čia dabar uždraudė mūsų pieną ir varškę įvesti, kad buvusios imperijos mažutė atplaiša leidžia savo pareikšti pretenzijas ir rodyti savo teises. Aš manau, kad mes turime to didžiuotis, kad mes esame tą mažutę atplaišą, kuri galbūt gali pasprogdinti ir didelius balionus. Ir aš labai džiaugiuosi, kad šitie žmonės, kurie šiandieną sėdi šioje salėje, yra dalis tos atplaišos, tos valstybės ir svarbiausia, tai yra kurianti žmonės. Aš šiandien važiuodamas nežinau, kokio dydžio bus renginys. Mačiau, ką reikėtų galbūt pasakyti šitiems jauniems žmonėms ir gerdamas karbą Laisvės alėjui iš karto supratau, kurioje salėje vyks VDU šis renginys. Už tai, kad žmonės, kurie rinkosi į šią salę, per langus į juos žiūrėjau ir iš karto supratau, kad tai esate jūs. Aš nieko nenoriu blogo pasakyti apie kauniečius, bet žmonės, kurie ėjo Laisvės alėje į šį renginį, jie buvo kitokie. Jie ėjo pakeltą galvą, plačiai į priekį atkišta krūtinė, todėl, kad jie žinojo, kad jie yra padarę ne vieną gerą darbą, kad jie savo idėjomis, savo rankomis visą šio, ne tik šio projektą, bet jau matyti ir plačiau laikų, kuria savo valstybę, kuria savo respubliką, o svarbiausia, jie kuria respubliką savyje. Matyti, tai yra pats svarbiausias dalykas. Mes kartais neįdedam didelės prasmės, iš kur yra kilęs žodis pilietis. Taigi suprantame, kad tai yra nuo pilis, kur pilis buvo kaip vieta, kurioje susirinkdavo, kai iškyla grėsmė už tos tvoros, už miesto gynybinės sienos, susirinkdavo žmonės, kai iškildavo pavojus. Tenai išlaukdavo sudėtingą momentą, o kai nugalėdavo, kai priešas atsitraukdavo, vėl pabirdavo už šitos sienos ir kasdien darydavo savo svarbiausius darbus. Mums labai svarbu yra suprasti, kad piliečiai, pilėnai esame kiekvieną dieną. Ir kad šita tvirtovė, ta pilis yra svarbi ne tik tada, kai yra koks nors pavojus. Kad pilies vartai yra ne tik uždaromi, kad pilies vartai yra atidaromi. Ir matyt tas momentas, kai piliečiai pavyra pro atidarytus vartus ir pradeda kurti savo kasdieninį gyvenimą, ir yra pats gražiausias. Aš norėčiau, kad mūsų pilies vartai visuomet būtų atidaryti ir kad aplinkui ją būtų žmonės tokie kaip jūs, kuriantys, šviesus, žinantis, ką jie daro, galvojantis apie save, apie kitus ir svarbiausia, savyje kiekvieną dieną kuriantis respubliką. Ačiū Jums visiems. Dėkojame Švietimo ir mokslo ministerijos kancleriui Dainiui Numgaudžiui ir norime labai priminti ir paprašyti jūsų, nes jūsų kišenėse, rankinėse, dar kažkur tai tikrai yra tokie daiktai, kurie vadinasi mobilūs telefonai. Labai gražas melodijas skamba, bet labai prašome renginio metu juos išsijungti. Projektas Kuriame Respubliką sutelkia iš tiesų nemažą būrį moksleivių, neabejingų savo kraštui bei valstybei. Neabejotinai tai džiugina ir vieną iš projekto partnerių, tai yra Lietuvos moksleivių sąjunga, kurios prezidentą Antaną Mikalauską kviečiame tarti sveikinimo žodį. Labas rytas, moksleiviai, svečiai, mokytojai. Labai džiugu grįžti į šią salę po berods pusės metų, kuomet čia susirinkę moksleiviai rinko savo organizacijos vadovą. Ir šiandien mes dalyvaujame tokio projekto uždaryme, kuriame jūs, pilietiški moksleiviai, kalbate apie tai, ko reikia Lietuvai, apie tai, ko reikia mums, ne šiandien, bet rytoj, apie tai, kokios respublikos reikia mums. Labai noriu padėkoti organizatoriam už idėją, už projektą, už pastangas. Ir pastangas tikrai davė vaisių. Vaisių, kurias matote čia, vaisių, kurias matysime projektų paradoje, vaisių, kurias pamatysime ne šiandien, bet rytoj. Labai trumpai, sveikinu visus čia atvykusius, geros dienos ir nepamirškite. Ne tie žmonės, kurie kuria Lietuvą dabar, bet mes kuriame Lietuvą šiandien, čia ir dabar. Geros dienos. Dėkojame už tokį energingą sveikinimo žodį Lietuvos moksleivių sąjungos prezidentui Antanui Kalauskui. Tarp į projektą Kuriame Respubliką įsitraukusių mokyklų buvo ne tik bendrojo ugdymo mokyklos, tačiau ir profesinį bei meninį ugdymą teikiančios įstaigos. Viena iš jų – Skuodome mokykla, kurios moksleiviai šiandien dalyvauja konferencijoje ir dovanoja jos dalyviams meninę programą. Pirmiausia, mes išgirsime populiarius Štrauso valsų temomis, kurį atlieka smuikininkų duetas, mokytoja Vilija Jankutienė su savo mokiniai Ratė Valtinaitė. Toliau girdėsime Emily Sandė, Read All About It dainą, kurią atlieka Monika Rimkutė. Būtinai palaikykite, dėl to, kad ji pati pasirašė šiai dainai. Tai laukiam mūsų aplausos. Dėkojame Monikai Rinkutei. Ir dabar jau į sceną ruošiasi atkeliauti saksofonininkų trio. Tai bus Jonas Rengys, Domantas Mažrimas, Simas Kazinkovas, jų mokytojas Kamilius Venskas. Ir į sceną jie žengs su Luis Armstrong kūriniu "The Saints Marching In", kai žengia šventieji. Pasveikite pirmais! Jonas Rengys, Domantas Mažrimas, Simas Kazinkovas ir dar kartą suplojimai. Na ir matau, kad į sceną ruošiasi žengti žavios merginos ir jos nusiteikti šokti lygi ryto. Muzika Tauro Atomavičiaus, choreografija Vilijos Bernatavičinės. Vadovė Nijolė Šoka. Šoka choreografijos grupė prie Skuodome mokyklos orkestro. Jūsų rankos. Plojam, plojam. Kai ploji sušyli, tiesiog energija alsuoja visų kūnų. Tikrai nuoširdžiausiai dėkojame Skuodome mokyklos kolektyvui už visus pasirodymus. Gal lėšau dar pamatysime? Dalių šokį įgyvino, bet labai greitai šokis baigėsi. Gaila, gaila. Na, bandysime kažkaip toliau tęsti nacionalinę Kuriame Respubliką konferenciją. Prašom. Ačiū. Lygiai prieš metus net 120 švietimo įstaigų būrėsi komandos, kurios įvardino opiausias savo aplinkos problemas ir kartu su partneriais ieškojo naujų, įdomių būdų šioms problemams spręsti. Jūsų pasirinktos veiklų sritis labai įvairios. Gaivinote istorinę atmintį ir domėjotės krašto istoriją, stiprinote ryšius tarp skirtingų kartų ir ugdėte bendruomeniškumą, tvarkėte aplinką ir kėlėte žmonių sąmoningumą, rūpinotės jaunesniais ir silpnesniais, sprendėte korupcijos, emigracijos, patyčių problemas, skatinote profesinį orientavimą ir verslumą, mokėte kitus amatų. Taip, ir tai tik dalis sričių, kuriuose Lietuvos studentai ir moksleiviai atrado iššūkių ir veiklos idėjų. Kaip mokykloms ir kolegijoms sekėsi įgyvendinti pilietinės veiklos projektus, su kokiais iššūkiais komandos susidūrė ir kokių rezultatų pasiekė, pristatyti kviečiame Pilietinės Visuomenės instituto direktorę Ievą Petronytę ir instituto bei Kuriame Respubliką ekspertą Dalių Kuolį. Sveiki, gyvi. Labai gera šiandien visus taip matyti tiek daug ir tokių gražių veidų. Iš tikrųjų, dėkojam jums labai, kad prisijungėt, kad atvykot ir kad apskritai ėmėtės tokios iniciatyvos. Už tai, kad kūrėte Respubliką savo mokyklose. Už tai, kad kėlėte ambicingas problemas. Už tai, kad ėmėtės būdų ir naujų būdų jas spręsti. Aš tiesą pasakius, neįtikėtina, kokių tą būdų atsirado kai kurie. Ir iš tikrųjų labai džiaugiamės jūsų sėkme. Džiaugiamės, kaip pavyko. Džiaugiamės, kad, na, pademonstravote, jog priešingai nei dauguma tiki, moksleiviais galima tikėti ir moksleiviais galima pasitikėti. Tai labai jums ačiū visiems. Iš tikrųjų, šiandien mes norime pakalbėti apie tai, ką vis dėlto geriausio, gražiausio pavyko nuveikti. Tai nereiškia, kad apie tai, apie ką mes nekalbėsime, nebuvo gražu ir gerai. Tiesiog yra tokios iniciatyvos, kurios kartais yra, na, tinkamos didesniam ratui žmonių. Mes iš tikrųjų apie tas tokias iniciatyvas, kurios galėtų tikti visai Lietuvai, kalbėsime daugiau. Tačiau labai džiaugiamės kiekvieną mokyklą, kiekvieną kolegijos darbą nuveiktų ir tikimės, kad galėtume veikdami kartu ir tai dalyvaudami vėliau vykstančioje projektų mugėje galėsime kartu pasidžiaugti ir pasimokyti vieni iš kitų. O iš tikrųjų, pradėti galima sugrįžti prie to, nuo ko mes pradėjome, nuo vertybių. Atsimenat, pradiniuose mokymuose mes labai ilgai ir gryninomės vertybės, kuriomis, na, pasiremdami galėtumėm veikti kartu. Ir buvo labai gerai skaityti daugelio iš jūsų ataskaitas, atsiliepimus, tokius aprašus, prisimenant tas pačias vertybės ir minint, jog jomis vadovavotės savo darbuose. Tai iš tikrųjų labai norėtume paprašyti Dariaus priminti tas vertybės ir kodėl mes to projekto apskritai ėmėmės. Sveiki, gyvi ir sveikos gyvos, aš irgi prisidedu prie visų Ievos išsakytų padėkų ir noriu pasakyti, kad mums pavyko. Prieš metus mes nežinojom, ar mums pavyks, ar ne. Galėjom nutikti visai. Galėjom net neturėti dėl ko susirinkti po metų. Bet dabar, kai žvelgiam į bendrą darbą, tų visų metų bendrą darbą tikrai galim pasakyti, mums pasisekė. Mums pasisekė išjudėti, pajus savo galias ir iš tikrųjų įgyvendinti, pradėti įgyvendinti didžiausią Lietuvoje, tokio didelio dar nebuvo, įvietinio ugdymo projektą ir unikalų projektą. Mes pajudėjom 120 mokyklų vienu metu ir judėjom neturėdami jokios schemos, jokio modelio. Paprastai pilietiniai projektai, kurie įgyvendinami Lietuvoje, yra jau seniai, 20 metų, jie iš kažkur ateina ir turi tam tikrą scenarijų. Jums pasiūloma, moksleiviai, mokytojai, štai imti šitą scenarijų ir įgyvendinti. Čia mes pradėjom plyname lauke. Pradėjom svarstyti, o kas yra Respublika, ko jinai turėtų remtis, kas yra politika šiandien. Ar tai, ką mes matome gyvenime, ar tai gali būti iš tikrųjų rimtas dalykas, darbingas dalykas, tai gali būti bendruomenės kūrimas, savo tautos kūrimas, savo valstybės kūrimas, bendro likimo kūrimas. Ar Respublika tik tai valdymo forma, ar tai mūsų bendruomenė, mūsų bendryje, mūsų piliečių sąjunga, mūsų draugystė. Tai štai pati idėja buvo svarbi mums, atnaujinant turinį tų dalykų, kurie susidėlė. Ir ilgą laiką, ypač suaugę žmonės, gražius dalykus sudėlė. Jie apdulkėja, jie pasidaro pilki. Iš suaugę dažnai užmiršta dalykų turinį. Jie pradeda žaisti savo žaidimus ir nebeaišku, ką jie žaidžia. Taigi pati idėja, Respublikos idėja buvo kreiptis į jaunąją kartą, į jūs, į moksleivius ir pakviesti jūs atnaujinti Respubliką. Priminti vyresniesiems, kad iš tikrųjų mes, lietuviai ir Lietuvos žmonės, galim kurti savo gyvenimą kaip laisvi žmonės, kaip laisva tauta, kaip laisvų žmonių bendruomenė. Kaip Vidas Abraitis čia minėjo, ateitininkų vadas, mes patys galim būti savo likimo šeimininkai, šito krašto šeimininkai. O jūs savo jėgas, kad galim kurti. Tai idėja buvo pagrindinė tokia. Ir žiūrėkit, mes pradėjome nuo problemų įsivardyjimo, nuo bendrų diskusijų, svarstymų, susipažinimų, nuo draugystės ryšių. Ir tas problemas įsivardyje ieškojom savo būdų, kaip jas spręsti. Kiekvienas vis kitaip. Be jokių receptų. Ir čia buvo visko. Bet tas mūsų ratas, didelis ratas, čia dabar mūsų tik dalis susirinkusių yra, vis dėlto veikia kaip bendra Lietuvos komanda. Gal jūs to nejautėt savo mokykloje, bet ekspertai, kurie žiūrėjo, tos mokyklos, kurios bendravo tarpusavyje, iš tikrųjų pasijuto didelę komandą. Ir dabar mes galim pasižiūrėti, o kasgi mums pavyko kartu nuveikti. Vienas dalykas, mes iš tikrųjų, jūs jaunoji karta prisimenėt, kas tai yra Piliečių sąjunga, kuo jinai grindžiama, kad iš tikrųjų tam tikros vertybės gali mus jungti, gali mus siekti į bendryje. Meilė laisvei, meilė Lietuvai, meilė tiesai, teisingumui, meilė vienas kitam. Labai dažnai užmirštam, kad ne konkurencija, o meilė, draugystė sukuria Piliečių sąjungą. Šiandien mes priešinomės, kurdami Respubliką, toms tendencijoms, kurios mūsų gyvenimą vyrauja. Lėkštumas, patyčios, viešos patyčios, mes įpratom vienas iš kito tyčiotis, suaugę tyčiojasi vienas iš kito, idealų praradimas, viskas vienodai svarbu ir vienodai nebesvarbu, o mes mėginam atras, kasgi mums svarbu, kas mus gali sujungti, dėl ko verta gyventi. Ir atradom bendryje, kad ta bendruomenė, mūsų tauta, mūsų Lietuva iš tikrųjų verta mūsų gyvenimo. Mes galim kūryboje, bendroje kūryboje atrasti save, savo gyvenimo prasmę. Tai buvo mūsų projektas. O dabar kas mums pavyko, ar ne? Aš gal ir turėčiau, kad iš tikrųjų tarptų vertybių dar buvo drąsa. Ir ta drąsa patikėti, imtis, daryti, prisiminti, prisiimti atsakomybę, kurie taip pat reikia drąsos. Ir tą drąsą norisi taip pat labai labai padėkoti ir pagirti. Aš kažkaip labai šiandien daug dėkoju. Man atrodo, turėsiu progų. Tai grįžtant prie to, apie ką buvo jūsų projektukai. Iš tikrųjų, paaiškėjo, kad mes neturėjome tų išankstinių idėjų, ką būtų galima konkrečiai įveikti. Tai buvo jūsų sprendimas, jums aktualiausios problemos. Bet paaiškėjo, kad už 120 mes turim tokių, na, pakankamai panašių tematinių laukų. Ir labai didelė dalis iš jūsų, čia turbūt nurodo tas bendrasis Lietuvos tendencijas. Iš tikrųjų, jis domėjo istorinę atmintim. Istorinė atmintim, kraštotyra, paveldosauga ir tiesiog, na, santykių užmezgimu. Santykių užmezgimu su praeitim, su buvusiais žmonėmis, su tais, kurie dabar yra, bet galbūt, na, po truputėlį išeina. Ir pamažu tokie projektukai panašu, jog padeda jam žinti ir įprasminti tos santykius. Lygiai taip pat kita grupė projektukų galvoju apie tai, kaip tuos santykius apskritai derinti tarp mūsų esančius, draugystės santykius. Daras labai daug gražiai kalbėjo apie draugystę. Apie socialinius projektukus, kurie buvo nukreipti į mentorystę, pagalbą mažesniems, į pagalbą silpniau galbūt gyvenantiems ar na, tiems, kuriems tam tikrų momentų praščiau sekasi. Labai gražu, jog pas mus atrado ir tokių projektų, kurie na, buvo pavieniai, bet labai labai gražus. Tarkim, mes turėjom projektų susijusius su na, sportu, ar ne? Labai įdomu, atnaujintis, atrodo, šiaip pilietiška, nes užsiimti sportinę veiklą. Iš kitos pusės, taigi, per draugystę ir vystosi per bendras veiklas, ar ne, draugystė atsiranda tam tikras nusiteikimas veikti kartu. Ir grįžtant taip pat, galim kalbėti apie verslo projektukus, apie aplinkosaugos projektukus, apie daugybę gražių idėjų. Kad mano kalbėjimas nebūtų labai nuobodus, tai gal pasižiūrėkime vieną iš filmukų pristatymo filmuką. Ačiū Kostui, Gediminui ir Modestui, kurie šitą filmuką sukūrė. Susitikų žmogų jam padėjus ir atradus savęs įvertinimą. ir savęs, kad jis laisvai tai daro, jis kūrė ir jaučia pasitenkinimą, kad kažką gero padaro visuomenei bendruomenei. Šapokos gimnazijos komandai. Ir iš tikrųjų laukia, susipažinus su 120 idėjomis, laukia didelis darbas ir labai sunkus darbas. Ir iš tikrųjų daugiau negu 30 žmonių, kurie skaitė ataskaitas ir kurie pažintino su idėjomis ir galiausiai rinko tos sėkmingiausius modelius, kurie galėtų būti pritaikyti kitose mokyklose. Ir vargo be galo be krašto, patikėkit. Ir tai, kokie kriterijai buvo taikyti, na, tai buvo žiūrėti į problemos aktualumą, kiek jinai gali būti pritaikyti kitose mokyklose. Buvo žiūrėti į inovatyvumą, ar tai nauja idėja, ar įdomi. Ir geriausiai į tai, kaip vis dėlto pavyko. Tai yra, kiek pasiekti rezultatai ir ne kiek įtraukta buvo pasitelkta komanda, na, papildomų žmonių, pagalbos iš šalies, ne, juk nebūtina viską daryti pačiam. Jau galima kartais bendraujant susirasti dar geresnius ir prasmingesnius sprendimus. Ir iš tikrųjų atrinktos 25 idėjos, su kuriomis susipažinsim vėliau, na, neatspindi, tikrai neatspindi visų pačių geriausių. Tai dar kartą norim tik akcentuoti, kad jeigu jūs nesate tarp 25, jūs esate vis tiek labai nuostabūs ir labai puikus. Aš norėčiau tiesiog išsakyti savo kelis įspūdžius, ką pajutau ir bendraudamas kai kuriom jūsų komandom ir paskui, kaip ekspertas, jau žiūrėdamas į visumą, į 120 projektų. Iš tikrųjų, nėra pralaimėjusių tarp tų projektų. Jie visi buvo įdomus, originalus, svarbus, atrinkti buvo labai sudėtinga ir bendros tendencijos, kurios man pasirodė vertos mūsų visų dėmesio. Iš tikrųjų, kaip Ieva ir minėjo, jaunoji karta, jūs jaučiat, kad Respublika negalima be savo istorijos. Kad Lietuva tampa tėvynė tik tada, kai ji turi protėvius, kai mes turim čia savo protėvius. Kad ryšys tarp kartų ir kartų vertybių perdavimas yra mums labai svarbus. Ir čia išėjo jūsų iš tikrųjų dėmesys kraštui, kraštotyrai, paveldui, žemaičiai ir savo tarmėm ir tautos rūpinosi. Visa tai yra iš tikrųjų labai svarbu Respublikai. Iš šitų projektų gali atsirasti vienas nacionalinis, jeigu mes žiūrėtume į ateitį. Taip pat labai svarbus solidarumas, draugystė, kaip mes ir minėjome, Respublikos viena iš svarbiausių vertybių. Ir tai, kai pagrindinės mokyklos moksleiviai rūpinasi pradinės mokyklos moksleiviais, kad jie nepatirtų patyčių, kad jie įgytų savivertę, kad jie taptų laisvais bendruomenės žmonėmis, buvo vieni irgi gražiausių, vieni įstabiausių. Tai tas pilietinis solidarumas, be kurio Lietuvos ateities mes neturėsim, jums buvo svarbus, jūs jį atradot. Dalis projektų buvo kreipta į tai. Aplinkosauga, ekologija, pagaliau moralinė švara, buvo projektų nukreiptų į sąžiningo gyvenimo lavinimą, į nenusirašinėjimą, į tą korupciją, kuri mus ištinka žemose, dar ankstyvose metuose, ar ne? O paskui mūsų vyresnės kartos korumpuojasi daug stipriau. Jūs pajutote, kad ir su mažom apraiškom reikia laiku švaresnės Lietuvos siekti. Dar kas atrodė labai svarbu, dalis jūsų ir profesinės mokyklos ir kolegijos atkreipė dėmesį į tai, kad savo talentus lietuviai turėtų plėtoti Lietuvoje. Čia atras savo vietą ir čia atras būdą, kaip išgyventi savarankiškai. Iš tikrųjų, šita idėja labai buvo svarbi ir lieka svarbi Lietuvai. Sukurti savarankiškų, laisvų žmonių bendruomenę, kurie galėtų savarankiškai verstis, nebūti išlaikytiniai, bet verstis Lietuvoje. Tai yra stuburas, visuomenės stuburas, ta vidurinioji klasė. Labai buvo įdomus projektai, kurie kaip tik apie tai galvojo, svarstė. Taigi jūsų idėjos iš tikrųjų buvo svarios, rimtos ir jas jau galima bus grupuoti. Galima bus grupuoti ir iš jų kurti nacionalinius projektus. Dabar Ieva manęs prašė pasakyti apie ateitį, kelis sakinius. Iš tikrųjų mes įveikėm tik vieną etapą iš to didelio Lietuvos projekto, Kuriame Respubliką. Įgyvendinom mokyklos projektukus, vietos bendruomenių projektukus. Jie bus apibendrinti ir kiekvienas jūsų projektėlis pateks į ekspertų akiratį. Ekspertai parengs metodinės priemonės, kurias teiks kancleriui, švietimo ir mokslo ministerijos, Dainiui Numgaudžiui ir jo kolegom, ir siūlys atnaujinti pilietinį ugdymą. Mūsų projektas prasidėjo nuo mokslinių tyrimų, nuo apklausų, kurie atskleidė, kad jų pilietinio ugdymo pamokos atrodo perdėm teoriškos. Jūsų neužkabina. Taigi jūs savo darbu tais projektukais padėsite atnaujinti pilietinį ugdymą mokyklose ir padaryti jį įdomesnį savo kolegoms, tie, kurie ateis po jūsų į mokyklas. Tai visas jūsų darbas iš tikrųjų apibendrintas ateis į mokyklas, kaip galimybė pasirinkti to mokyklom, kurios nedalyvavo, ir visos jūsų patirtis bus svarbios. Dar, čia matėm filmukų gabaliukus, bus sukurti 23 edukaciniai mokomieji filmukai, kurie pristatys jūsų patirtį kolegos, kitoms mokyklos. Ir šitais filmukais galės naudotis visos mokyklos, ir mokytojai taip pat, ir moksleiviai, jūsų kolegos. Tai bus ilgalaikis mūsų projekto tam tikras įnašas į švietimą. Ir tai mūsų visų darbo rezultatas. Ir taip pat, čia jūs turėsite galimybę dabar šitoje konferencijoje susipažinti su tais 25 atrinktais, juos pristatyti, juos pakomentuoti, patys apžiūrėti, apklausinėti. Ir ekspertai vertins iš jų, mėgins sudėlioti 3 nacionalinius projektus. Tai yra tuos projektus, kuriuos pasiūlysim įgyvendinti viso mokyklom, ir ne tik mokyklom, ir vietos bendruomenėm, ir Lietuvos visuomeniai, ir žiniasklaidai prie to prisidėti, ir verslui. Tai yra galimybė, kaip mes kalbėjom pačioj pradžioj susitikę, duoti savo idėjas Lietuvai, kad Lietuva keistųsi, Lietuva darytųsi padoresnis kraštas, jaukesnis mums visiems gyvent kraštas, kad Lietuva taptų jaukiais mums visiems namais. Taigi, iš tų 25 matom, kad tikrai 3 stiprius projektus galim turėti. Kokius kartu ir nutarsim. Šiandien pavakarį sugebėsim įvardinti 3 nacionalinius projektus, kuriuos kartu ir galėsim tęsti, kartu plėtoti. Bet tų nacionalinių jūsų kūrybingos idėjos taip pat bus siūlomos kitom mokyklom. Taip pat bus pristatomos. Ir visos kitos. Taigi mes tik tai nedidelį etapą įveikėm, kurdami Respubliką. Šiandien turėtume kviesti vieni kitus, tiesiog pajusti tą bendrumo dvasią dar tvirčiau, nes pirmas jį visi susijėjom, kurie dirbom atskiriuose mokyklose, atskiriuose komandose, pažiūrėkite, kiek mūsų daug, čia tik dalis ar ne, kad mes pajustume bendrystę, pasijustume tikrai tą Respublikos bendruomenę ir toliau eitume į priekį, plėtodami nacionalinius projektus, į juos įsijungdami, plėtodami savo projektelius ir rūpindamėsi, kad jie neužgestų, kad jais dalintumėme su kitomis mokyklomis savo regione, su Lietuvos mokyklomis taip pat bendraudami, kad pradėję kurti Respubliką iš tikrųjų nesustotų. Jonas Basanavičius, kai pradėjo leisti aušrą, priminė Antiko žodžius. Tie, kas nepažįsta savo istorijos, visada yra vaikai. Perfrazuojant Basanavičių galima būtų pasakyti, tie, kurie Respublikoje gyvena, bet jos nekuria, irgi visą laiką lieka vaikais. Šiandien mes turime daug Lietuvoje žmonių ir pagyvenusių ir senų, kurie išlikę vaikais. Jie nekuria Respublikos, jie neatradę Respublikos. Taigi jūs atrandate Respubliką. Ir iš tikrųjų mes galim tą Respublikos idėją uždegti ir visus kitus, ir nebūt vaikai savo šalyje, savo valstybėje, o būtų tos valstybės šeimininkai ir kūrėjai. alternatyvių darbinų scenos, mes norim pradėti rodyti vieną pavyzdį, prašysim irgi, kad po truputėlį jungtų, kuriame tą atradimą pademonstruotum praktiškai. Ir norėjau sakyti ačiū komandai Janavos Jono Uralio gimnazijai. Ir iš tikrųjų dėkojam jums. Ir iš kitos pusės tai gaila, kad nepateko tarp 25, bet kita vertus tai rodo, kokios stiprios komandos ir kokios stiprios projektai liko už brūkšnio. Tai mes didžiuojamės, kad, na, iš tikrųjų stiprios komandos visi buvo projektukai, buvo projektuko. Tai prašom Dulnuką ir Armo Virų. Tai tavo. Apie miestą, kuriame gyveno ir kūrė vienas žmogus. Ši istorija apie stebuklą, kurį šis žmogus sukūrė. Tačiau vieną dieną šio žmogaus vardas nugrimzdo užmarštin. O tai yra Radimo Ralius, žinot, ką nors? O to negaliu pasakyti. Kas primins apie garsųjį Homero Iliados ir Odisėjos vertėją? Kas suskaičiuos jo neatlygintinai išgydytus ligonius? Pirmą trys mūsų giminėjai buvo ne ta dalis, kad buvo problema. Kas papasakos apie jo nuveiktus darbus? Galima dalyvauti Kuriame Respublikos projekte ir būtent vada Jeronimo Uralio visą jo dvasį ir tą visą ir kūrybą ir jo egzistavimą Jonavos mieste, tai aš tikrai 100% pritariu. Tai yra garbė žinoti apie jo istoriją ir ją puoselėti. Ir tas gydytojas iš tikrųjų labai svarbus, nes jis išgydė mano prosenelį. Aišku, Jeronimas Rengys jau šitą laišką neperskaitys, tačiau man tai yra svarbu dėl to, kad aš pati išpasakoju savo mintis ir man tai atrodo, kad šitas žmogus yra tikras autoritetas. 3, 4. Vyra, pagalbinki mūzą, pridyrusi vargo didžiausio. Mes norėtume susisiekti, jeigu įmanoma, su miesto meru Artūru Zuoku, buvusiu mūsų mokytoju. Nieko apie Ralį nežinot? Galėtų būti Seimo narys, koks pirmas. Prezidentas? No. Šiaip išsakyti neįstabinį valgymą. Išinėti. Bet papojau, tai papojau, ne? Rezultatai prastokiai. Galbūt tikėjausi kažko geresnio, nors nebuvau labai optimistiškai nusiteikęs. Ilgą met laikė mane susigavus kalipsė dievaitė. Savo valinėme rūme ir geidė, kad vyras jos būčiau. Dėkojame Ievai ir Dariui už išsamų Kuriame Respubliką etapo 120 Lietuvos mokyklų ir kolegijų pristatymą. Na, dabar, žinot, visos konferencijos turi bent kelias puikias dalis. Tai yra kavos pertraukos ir pietus, tai minutėlę. Ar visi užsiregistravote ir turite šitas gražias papūdes? Tai jeigu dar kas nors neužsiregistravote, tai būtinai tai padarykite, na, bent jau dėl kelių priežasčių. Aš nešneku apie tai, kad jūs gausite aprašymą visų 120 projektukų, kad jūs gausite tokį balsavimo biuletenį, apie kurį papasakosime mes šiek tiek vėliau, jūs gausite nuostabų ženkliuką ir taip pat, kaip minėjo Švietimo ir mokslo ministerijos kancleris, kad jūs labai pastebimi esate dabar mieste, tai norime, kad jūs būtumėte pastebimi ne tik dieną, bet ir tamsių paros metų ir galėsite užsidėti gražų atšvaitėlį ant savo striukio ar kažkur ant kojos ir būsite tikrai pastebimi ne tik dieną, bet ir naktį. Taigi kviečiame jūs jau po kokio pusvalanduko grįžti čia ir mūsų lauks net 25 sėkmingiausių jūsų projektų pristatymai. Pabendraukim, pailsėkim, išgerkim kavos arbatos.